Tipo, what, Tenerife, Taip. ten tipo, toks šiukšlynas. Apie moteris kietas Čia dėl to, galvoji. kad ten. Ir ant sienos du didžiausi tarakonai. Visi, uai, Marbėja, tipo, čia yra kažkokiu tai šiknaskėlį visiškai. Tenerife su tais tarakonais įvarė tokią traumą, Ašaros, aš visi. iškart pradedu verkti, nes... Didžiausias minusas Ispanijos. Versace, Gucci. Tiesiog. Bičiuliai, labas. Mano pasirinkimas buvo šiek tiek kitoks. Šiandien norėjau jums pravesti kitą transliaciją, sakykime, norėjau padaryti video, bet manau, kad tai būtų gan tamsus video, todėl aš norėjau padaryti šiek tiek šviesesnį, įdomesnį, pozityvesnį video prieš tamsesnį. Pasirodė įdomios labai žinios naujienos, nežinau, ar jūs sekat naujienas ar ne, skaitot žinias ar ne, žiūrit televiziją arba kažką YouTube ar ne, bet negerų naujienų atsirado, bet šiandien nenoriu apie jas kalbėti. Jau visą scenarijų esu parašęs savo užrašų aplikacijų, taip kad tas video irgi pasirodys ir aš jį būtinai nufilmuosiu. Jisai pasirodys po keletos dienų po šio video. Taip pat aš savo Instagram'e pravedžiau, beje, sekite mane ir Anastasiją Instagram'e, pravedžiau apklausą, ką norėtumėte šiandien labiau išvysti, ar mano pokalbį kartu su Anastasija apie Ispaniją ir apie gyvenimą toje šalyje, ar apie tai, apie ką norėjau pakalbėti prieš tai, apie šaltąjį karą, apie Kennedy ir tai, kas vyksta dabar, ir kokios yra sąsajos su tuo, kas vyko 62 metais ir kas vyksta dabar 2024 metais. Ir jūs Instagram'e prabalsavot, kad jūs labiau norėtumėte išgirsti mūsų su Anastasijos pokalbį apie Ispaniją. Taip kad, bičiuliai, šiandien kalbam apie Ispaniją. Kas, kaip, kodėl, kas kiek kainuoja, kaip atrodo, kodėl išvykome tenais, kodėl išvykome iš tenais. Apie visą tai šiandien kalbėsime kartu su Anastasija. Iš pat pradžių, laikas. Būtinai pasidalinkite šito video su draugais ir ypatingai draugėmis, nežinau, kad moterims patiks šis video, o mes pradedam. Hola, ¿cómo estás? Oi, ne, žinok, ispaniškai. Man ant tiek Čia yra, viskas, ką žinau. man ant tiek, šita kalba yra užknisus, aš nežinau, kodėl, bet pas mane yra toksai, man jie labai graži, žinau, kad tau patinka ispaniškos dainos ir ten, aš pamenu, mes 17 Latino? metais klausėm tų ispaniškų dainų, ypatingai po Fast and Furious, kelintos, ten, 8 ar 7 dalies, nu ten užklausėm turbūt, ne? Ne, Despacito. ten buvo O kita, šita? Despacito, va čia jau sėdi. Man ant tiek patinka šita kalba, tiesiog ją girdėti, bet man ant tiek nepatiko jos mokytis, aš mokiausi kiek, šiek tiek daugiau negu pusmetį. Ir realiai, kaip tau su anglų kalba, tipo, blemba, reikia eiti mokytis, jau tipo 9 valandą laukia, tipo mokytis. Man lygiai tas Čia pats mano jau buvo. ant pabaigos taip buvo. Pradžioje nebuvo taip. Bet po to, kai aš pradėjau matyti, kad, nu, atrodo, tą pačią taisyklę tau pasakoja 100 kartų, bet tu neįkerti, tu nesupranti jos visiems. Ir va tada prasideda, kad plemba, viskas nebegaliu užkniso. Beje, žinai, kas įdomu, tu mokaisi, aš realiai, aš tau pasakoju prieš tai, kad aš nežinau, kada aš išmokau tos anglų kalbos. Tai buvo pas mane kažkaip natūraliai gavosi. Aš mokiausi mokykloje ten antros klasės, po to kažkaip žaidimai, kažkokie tai multikai prieš tai. Ir po to, stebuklingu būdu kažkokiu tai tipo, aš pamenu, kad aš jau tipo suprantu, aš jau įkartu. Aš jau suprantu maždaug ten, nu nežinau, dabar turbūt 90% ką žmonės kalba, ypatingai jeigu ten protingesni žmonės ateina į podcastą, ar 90% žodžių aš suprantu, kai kuriuos tai pagaunu pagal prasmę ir maždaug suprantu, ką tas žodis reiškia. Man tai po truputį vyksta su anglų. Aš matau, kad kuo daugiau aš bendrauju su žmonėmis, tuo labiau aš pradedu juos suprasti. Bet jeigu pradeda naudoti kokį nors tipo tą vietinį, nežinau, akcentas, Slengas slengas, akcentų čia nėra. tai neįmanoma suprasti. Nu, gerai, ne akcentas, bet labai skirtingai kalba žmonės. Skirtingai kalba, nežinau, patys amerikiečiai, ten, A, nu taip. nežinau, kokie nors tamsiaodžiai ir taip toliau. Nu jo, juodaodžiai Labai jie kalba kitaip. atvažiavę žmonės, imigrantai, irgi jie kitaip kalba. Juodaodžiai, žinai, ką aš pastebėjau, beje, jų labai mažai čia mes pažįstam, aš ten vieną podcastą tik tai dariau su juodaodžiu iš 41 ir dabar bus antrasis juodaodis. Pas juos kultūra kitokia, ta prasme, jie ne tai, kad kalba kitaip, bet jie dar kitus žodžius naudoja. Jie, taip, ir kai kada toks jausmas, kad, bleba, kaip čia paaiškinti? Vat bičiuli, kas esat bendravę su juodaodžiais, ypatingai čia Amerikoje, aš nežinau apie kaip Anglijoje, ten turbūt kultūra labiau tokia, sakykime, panaši viena į kitą. Bet čia jie kitaip kalba, jie kitus žodžius naudoja, jie perkeltine prasme labai daug žodžių įvairiausių naudoja. Ir būna pasako ir putų tik tai po kelių sekundžių, tipo pagaunu, a, tipo štai Baką tu kas, turėjai jo, štai omenyje. ką jisai turėjo omeny, tipo, ir po to tipo ateina toks, a, tipo, čia buvo bairis, labai geras.
Aš ką noriu pasakyti, kad mes kada čia kiekvieną kartą išeinam į kiemą, ten prie baseino ir ateina taip kokie nors emigrantai, tokie pat kaip mes su savotišku kažkokiu tai akcentu ir taip toliau, ir kada su jais bendrauju, tai su jais geriau iš vis nebendrauti. Nes ten tai ne tai, kad tu išmokėsi anglų kalbos, neišmoksi anglų kalbos, bet atvirkščiai viskas susigadina. Nes jie tokia laužta anglų kalbo kalba ir tiek daug klaidų padaro. Matai, aš to kol kas nepastebiu. Man yra anglų ir viskas. Ir aš tik tai girdžiu, kad žmonės labai skirtingai kalba. O suprasti, ką būtent jie skirtingai kalba, man kol kas yra sunku. Tu matai, galbūt nepastebi tų klaidų, nes aš kaip bendrauju su amerikiečiais. Nes aš pati kalbu su belenkė klaidų. Jo, bet aš kada padarau, pavyzdžiui, podcastus su amerikiečiais, tai aš žinau, kad aš darau klaidas, o jie taip pasako taisyklingai. Ir aš bandau tada, prisiminti ir savo kažkur įsirašinėti. Jie va taip sako, jie va tokius žodžius naudoja, tokius sakinius, taip sustato sakinį, taip toks eiliškumas žodžių ir taip toliau. Ir aš mokosiu iš jų, bet jeigu tu klausaisi, kaip kalba emigrantai, tokie kaip tu ar dar blogesni, už tave taip pagal anglų kalbą žinias, tai tu tipo, ai, tai jūs taip kalbat ir prasideda tavo klaidos plus jų klaidos, x2 ir tada gaunasi... Tiesiog kažkas neįtikėtina. Gerai, bet šiandien noriu, bičiuliai man parašė, Lukas beje parašė, kad labai norėtų išgirsti apie gyvenimą Ispanijoje. Tai manau, kad nemaža dalis lietuvių, jeigu nepersikrusti arba dar prieš šios metus, aš manau, kad vis dar daugelis galvoja. Mes padarėm tą sprendimą 21 metais, mes vasarą išsikraustėm iš Lietuvos į Ispaniją beveik 2 metam, tai turim patirties, aišku, ne tiek, kiek ten gyvenantys 5 metus, 10 metų ir taip toliau, bet aš manau, kad ta patirtis, kurią mes turim, tai būtent tai, ką patirs kiekvienas lietuvis, bene kiekvienas lietuvis, kuris persikraustys čia ir dabar. Nes jeigu jūs dabar, pavyzdžiui, planuojate kraustytis į Ispaniją ir jūs apie tai mastot, tai realiai, ką mes šiandien papasakosim, tai realiai jūs 90% tikimi, kad jūs visą tai patirsit, pamatysit, išvisit, išgirsit ir taip toliau. Taip, kad būsų patirtis, bus jums aktuali pirmiems metams, arba pirmam pusmečiu, tai kaip miniu. Pradėtum turbūt nežinau, nuo... Nežinau, ką kalbėsim. Nežinai, apie ką kalbėsim? Nežinau, ką kalbėsim, man planai. Mano, tai jie, mano pasaulėžiūro, tai jie žino mano priežastis, kodėl mes išvykom, kaip aš sakiau, kodėl mes išvykom iš Lietuvos. Papasakok tavo manimu. Ir arba kokios yra tavo manimo yra priežastis, kodėl mes, visa šeima, išvykom iš Lietuvos 21 metais. 21 metais? Jo. Kodėl palikom Lietuvą iš vis? Visų pirma, buvo sunki situacija su COVID-u. Nepatiko tai, kas buvo. Pas COVID-as nepatiko. Ir norėjom, ne, nepatiko visi tie draudimai. Ir mes norėjome išvykti ten, kur yra laisviau. Bet įdomu, jog Ispanija, kai viskas prasidėjo su COVID-u, Ispanija buvo labai nelaisva šito klausimo su COVID-u. Labai. Taigi ten ir baudos belenkokios buvo. Aš pamenu, kažkas pasakojo, kad tėvas išvažiavo į kalnus pasivaikščioti ir ten jį pamatė policija ir skiria jam baudą. Bet paskui, po kelių metų, kai viskas apsiramino su COVID-u, buvo gražinti pinigai. Ta bauda buvo gražinta jam. Bet, žodžiu, aš dar pridursiu. Viena iš priežasčių, kodėl mes 21 metais būtent pasirinkom Ispaniją, nes jau 21 metais, man atrodo, Konstitucinis teismas priėmė sprendimą, kad visi šitie lockdownai buvo ne pagal konstituciją, jie prieštaravo ją ir taip toliau. Aš supratau, kad, jie pirmų metų, ten 20 metais kraustysi iš proto, bet po to persijungė ir teismas pripažino, kad buvo, tipo, jie neteisūs, tai reiškia, savotiška reabilitacija būtų, todėl mes Ispaniją ir pasirinkom. Ir kitas dalykas – tai klimatas. Aplamai mesgi ilgą laiką galvojame apie tai, kad mes norėtumėm gyventi ten, kur yra šilta, ten, kur yra palmės. Ir mes prieš tai, aš nepamenu, kelintais metais, aš pamenu, kad Richardui buvo 8 mėnesiai, kai mes pirmą kartą nuvažiavome į Alicantę. Mes ten pabuvom ir pas mus atsirado ta mintis, kad mes galėtumėm čia kraustytis ir bandyti gyventi. Bet grįžę į Lietuvą, mes kažkaip pasakėm, ne dabar. Nu, tada išsikraustėme kitą būtą, fainą. O paskui po kiek? Po 1,5 metų gaunasi, ar po kiek? Mes nusprendėm, kad jo, reikia važiuoti, bandyti ir vat. Jo, bet planas aš pradžių paminėjau, koks buvo, mes suplanavom pavasarį. Mes planavom pavasarį išvažiuoti rugsėjo mėnesį, man atrodo, ar ne? Mes planavom išvažiuoti į Tenerife mėnesiui, pasižiūrėti, kaip yra Tenerife, nes dauguma lietuvių važiuoja būtent į Tenerife. Ir ten tipo, Tenerife, ten tipo, Tenerife geriausia vieta pasaulyje. Ne kartą negirdėjom, kad kažkas sakytų, kad Tenerife yra šlamštas, ar ne? Jo, realiai jo.
Būsim pirmieji. Iš tikrųjų, galbūt kažkas taip sako, bet mes tiesiog tų žmonių nežinom. Visi, kas mums sakė, taip pat. Bet iš tikrųjų labai daug žmonių važiuoja į Tenerife. Labai daug žmonių, labai daug kas važiuoja ten ilsėtis ir pastoviai metų metais važiuoja į Tenerife. Aš nepajutau Tenerife. Brudas visiškai. Aš nepajutau. Gamta? Gamta, wow. Jo, faina. Bet šiaip Tenerifes kaip vieta, kur galima būtų gyventi, nepajutau. Bet salos jausmas yra. Nu jo. Tu toks gyveni kaip kažkokiu, tai, nežinau, kitų planetų atrodo. Persikrusti kažkokiu kaip į tą kitą planetą. Papasakok. Tai aš nebaigiau pasakoti. Pertraukiai. Ok. Neturiu patirties darant podcastus, tai aš labai atsiprašau. Tai mes tada planavom nuvažiuoti į Tenerife. Pabūti mėnesį. Ir nuspręsti, patinka ar ne, ir mes planavom grįžti, ir jeigu tipo mums taip patiks, mes planavom tada jau rinktis visą šmutkės ir važiuoti. Bet atsitiko taip, kad aš pamenu tą COVID-o draudimą, jog pasakė, kad negalima eiti į parduotuvę, neturint, jie planavo, čia buvo, ne tipo, jau planai. Buvo. Ne, mes dar to, jie tai padarė rugsėjo mėnesį. Mes apie tai sužinojom, tipo, kalbos prasidėjo rugpjūčio mėnesį. Ir mes tipo, ačiū, ir mes per 10, per kiek dienų mes surinko šmutkės? Per savaitę. Mes tai padarėm realiai per savaitę, maksimum 10 dienų, bet mano galvoje tai yra savaitė. Per savaitę mes tiesiog nusprendėm, kad viskas. Atsisėdom, pagalvojom, nėra čia ko laukti, viskas, renkam šmutkės ir važiuojam. Su galais? Jo, su galais. Gerai, kitas klausimas. Mes automobilių važiavome, mes surinkom visą šmutkės į mašiną, kiek turėjom, nusipirkom bagažinį ant stogo, patalpinom tenais dviratį, bet dviratį irgi papasakosi. Žodžiu, pas mane buvo geras dviratis, aš jį nusipirkau 200 metais, plėmą sumokėjau gal 1000 eurų, labai fainas dviratis, afigienas. Pro sport LT, jeigu aš neklystu, pirkau. Ir važinėjau su jo, viskas patiko, nu visio reikia reiškas kriaustytis mums į Ispaniją, reikia jį pardavinėti. Ir mes maksimum savo daiktus pardavinėjom, kažką labai svarbaus palikom artimiesiams, bet tai, ko iš tikrųjų mums nereikia, mes tiesiog pardavinėjom. Ir atėjo klausimas, ką daryti su dviračiu. Nu aš taip pasakau, o dviratis, kiek tu į mėnesį turėjai? Nu metus laiko, bet važinėjau kiek Lietuvoje važinėsi su dviračiu, pusmetį važinėjusi ir viskas, nes po to šalta. Viso, reiškia, parduodam, einu, nufotografuosiu, įdėsiu nuotraukos pardavimui. Nu su skuduru jį, tipo, valyti, grįžtu po kelių minučių, tipo, ne, sakau, ne, be šansų, tipo, jo neparduosiu. Po to, viso, pasilieku, tipo, okay. Po to, po kurio laiko aš dar kartą, man atrodo. Viso, aš jį, man atrodo, išvaliau, jisai buvo švarutėlės, fainas, viso, tipo, tu darau nuotraukas ir įkelsiu, ir man vėl širdis sako, ne, nifiga, tipo, nepardai, ne, dviračio, palik. Afiginas, tipo, tiek to, viskas, paliekam. Nusipirku, reiškia, bagažinį ant stogų, nusipirku tvirtinimą, dviratis, sukeltas ant viršaus, viskas. Mes važiuojam, reiškia, automobiliu. Išvažiuojam jau iš Lietuvos, viskas, visi daiktai sukrauti ir dviratis ant stogo. Važiuoju, dviratis, o taip tabulojasi, jeigu didžiulis vėjas. Kiek mes sustojame? 3 ar 4 sustojimus. Pirmas sustojimas, kaip dabar pamenu, Vokietijų, kažkokiu tai šiknaskelį visiškai. Pastatom automobilį, bet toks kriminalinis miestas, rajonas. Aš netai pamenu, kas ten per miestas buvo. Pastatom dviratį. Pastatom automobilį, aš tą dviratį nuimu, karočio, 11 valandą vakaro, gabenu į butą, 3 ar 4 aukštas be lifto. Viskas, ryte aš atsibudau su dviračiu, nusileidžiu vėlgi prie dviračių. Žodžiu, viską padarėm, mes į Ispaniją atvykom, nubrozinau Barcelonoje į viešbučio parkingo lubas su dviračiu, pamenu, nes per aukštai buvo. Žodžiu, aš su jais kaip realiai kaip višta su kiaušiniais. Mes į Ispaniją persukrastam keltų pogalais. Aš su tuo dviračiu vėl į Tenerife. Ten su dviračiu, karočiai. Niekur nevažinėjai visą laiką stovi. Tik ten stogo, visą laiką tas dviratis. Ir į nuomojimus būtus visur, tektam su savim. Grįžtam į Ispaniją, vėl keltų automobilius. Visur plaukia, važiuoja, visus su mumis. Į Ispaniją, po 3 mėnesių, po 4 mėnesių Ispanijoje mes persikrostom į kitą butą, į Alicantės miestą. Lauke jį palieku, po mėnesių nes, maždaug. Nes ten galima buvo jį prikabinti. Jo, ten speciali vieta yra. Viskas jo. Ir tu turėjai tą... Turėjau spyną, viską turėjau. Maždaug jo. Po mėnesių. Aš žiūriu, galvo, kur čia mano dviratis? Nėra, pavogė. Aš realiai nei vienu... Oi, tai dar Ispanijoje pardavinėjau, susitariau. Tai jo, mes kai atvažiavom į Ispaniją, mes tada Michase dar gyvenam, ar ne? Jo, man atrodo, čia jau kaip grįžom. Jo, iš Tenerifės grįžom į Michas. Michas yra šalia Marbėjos, kiek ten važiuoti, nežinau, gal 10-15 minučių, ar ne.
Ir mes apsigyvenome Michase ir, žodžiu, ką čia su to dviračiu daryti, nei ten važinėjom, nėra kur važinėti, kalnai. Jo visur kalnai, Vadimas sako, nu viskas, pardavinėjo šitą dviratį. Ir kad parduoti, jį turi, mes norėjome išsiųsti į Lietuvą, taip. Nes mes kreipiamės į kompaniją, kuri atveždavo, jo, siuntas atveždavo mums iš Lietuvos. Ir žodžiu, mes atvažiuojam pasiimti siuntą ir atvežam dviratį, sakom, va, norim tipo išsiųsti dviratį, sako, blema, bet sako, kaip čia taip, tipo, geras dviratis, mes čia, kai atvažiuojam, tipo, į Marbėją, mes čia visada... O bičias krauna dviratį ir pasakoja. Jo, jis krauna dviratį ir pasakoja, sako, mes tai visada, tipo, važinėjom, čia išsinomuoti yra sunku dviratį, ar ten brangu, aš taip, nepamenu taip. Kažkas toga. Bet sako, čia iš vis geriausia vieta pasaulyje, Marbėjų važinėti, jų pakrani. Kaip kalsi, wow. Vadimas stovi, klauso, sako, gerai, sako, duok čia. Išėmė dviratį ir viskas. Viskas paliko savo dviratį. Ir paskui po... Po 3 mėnesių nuknisu jį. Jo. Taip nekarto nepasivažinėjau. Jo, neatsisėdui. Nei vieno karto nuo to laiko, kai išvažiavom iš Lietuvos. Gerai, tai žodžiu. Mes automobiliu iki Ispanijos. Kiek čia? 4200 ar 400 kilometrų. Važiuotum dar kartą automobiliu? Ar geriau tipo skris ir šmutkės gabent? Ne, važiuoti yra fainiau. Fainiau būdžiu. Kiek mes sustojimus darėm, mes 3 sustojimus darydavom. Anksčiau, po to varydavom su 2 sustojimais. Vokietijoje ir Lenkijoje. Nu, va tas vat, su 2 sustojimais toksai variantas. Sudėtingiau, ne? Jo. Kai ilgiau turi laiko sustoti, pabūti kažkur ir ramiai nueiti, kažką pasižiūrėti yra fainiau. Gerai, tai mes atvykstam, reiškia, į Ispaniją, Ispanijos pietus, ten prabūna, man atrodo, savaitę laiko ir tipo, pas mus biletas į keltą yra, kad plaukti į Tenerife, nes norėjom pasižiūrėti, kiek ten yra faina. Duok savo žmonėms nuomonę apie Tenerife. Tarakonai. Tarakonai, mano didžiausia baimė. Tai tarakonai. Gerai. Nu, realiai, pirmas įspūdis, mes 11 atvažiuojame į savo būtą, mes realiai ateiname būtą su pirmais daiktais, įjungiam šviesą. Čia ką tu pamatėjai? Žodžiu, ir 2 tokie sėdė buvo, ant sienos. Kaip, supraskit, čia yra ne juokas, čia yra ne juokai. Man yra didžiausia baimė visų va šitų vabžių. Ir tie tarakonai arba kokie nors svorai, nu, čia man panika, aš be galo bijau jų. Čia ne juokinga. Ir žodžiu, aš pamiršau, man sakė, kad Tenerife yra tarakonų, bet aš visiškai buvau apie tai pamiršus, visiškai, tai išsibraukė iš mano galvos, iš mano atminties. Ir mes atvažiuojame Tenerife, tai buvo naktis, aš nežinau, 11 jo. Mes atplaukėme Tenerife, važiuojame mašiną į mūsų būtą, kurį mes išsinomavom. Ir aš pamenu, kad mes išlipam iš mašinos, einam keme ir aš žiūriu, ant asfalto, aš žiūriu, kad kažkas bėgioja. Ir ta prasme, ne vienas kažkur prabėgo, o jų daug. Ir aš žiūriu, aš galvoju, čiagi tarakonai. Jie tiesiog ir man bėgioja, viskas, realiai. man va dabar nečiurpa. Aš galvoju, ne, kodėl, kaip aš galėjau pamiršti apie tai, kad čia yra tarakonai. Galvoju, dieve, kad tik tai užėjusi būtą, nieko nebūtų. Mes einam į būtą, įjungiam šviesą ir ant sienos 2 didžiausi tarakonai. Nu, realiai jie va tokie va buvo. Nu, vat realiai. Kukaračia. Kukaračia. Didžiuliai, milžinai kukaračia. Jie skraido. Ir iš karto ašaras. Aš iš karto pradedu dverkti, nes aš suprantu, kad, nu, aš negalėsiu pailsėti. Man kažką reikės su to daryti. Man kažkaip reikės spręsti šitą problemą su savimi, su tarakonais, kad aš galėčiau kažkaip atsipalaiduoti, normaliai praleisti laiką. Ir, nu, tai buvo tragedija. Ir tarakonai buvo didžiausia problema, nes tik tai naktis, tik tai ateina vakaras ir jie lenda, jie iš visur lenda. Ir aš pamenu, kai mes Tenerifeje vakarais ėjom, dienos metu ėjom pasivaikščyti ir grįždami vom vakare. Ir aš pamenu, kaip aš vieną kartą pasakiau frazę, sakau, reikia grįžti namo anksčiau nei išlįs tarakonai. Nes aš rimtai sakau, tik tai patamsėje laukia viskas, jau tarakonai čia pat. Mes... Aš pirmą naktį mėgau kažkas plembačiant veido, aš paimu, taip, rytas. Numetu. Jo. Ir aš žiūriu, kad tą, ką numečiau, brrr, nubėgo. Sakykit, ką norit, bet ten tarakonų yra va tiek. Ir čia, taip, mes nešiknaskeliai gyvenam, geras kompleksas buvo. Prie patys pietus, ten kiek, 10 minučių iki vandenino. Aš nežinau, žinai, nu, vat,
galbūt, jeigu tu važiuoji žiemą, galbūt jų yra mažiau, aš nežinau. Nu, iš tikrųjų, yra žmonių, kurie važiuoja daug metų ten ir jie sako, jie tiesiog susigyvena su to. Aš nemačiau, man tipo, nėra jokios problemos. Neįmanoma nematyti, jie gatve laksto. Bet iš kitos pusės, aš galvoju, nebent tai yra tie žmonės, kuriems tai nėra svarbus dalykas ir jie nebijo jų. Ir galbūt jie dėl to ir nemato, arba ten vieną kažkur pamatė ir tipo... Nu, jų neįmanoma matyti. Anksti ryte, jeigu eini, kadangi ten yra pietos ir ten yra daug restoranų, nes turistinė vieta, reiškia daug maisto konteinerių, šiukšlinės visiškas visų pirma, ir jie tiesiog bėga, va tokie va krokodilai jie bėgioja, jų neįmanoma nepastebėti. Taip, čia melas, visa Tenerife yra tarakonų rojus. Čia buvo tragedija, aš jums sakau, čia buvo tragedija, mes ten gyvenom mėnesį laiko, mes po pirmos nakties galbūt jau rašėm šeimininkams, aš klausiu, čia tipo normalu, kaip čia, ką čia daryti. Jie sako, tu sako, jie tipo vos ne kaip naminiai gyvūnai. Ką? Jo. Naminiai gyvūnai, kaip galima? Bet jie prieš tai mus pasako, čia buvo mūsų pažįstami, mes kada Lietuvoje buvom su jais įsitikę, jie sako, jo tarakonų tipo ten yra. Ir aš, tu pameni, ką aš darydavau kiekvieną vakarą? Valydavo namus. Tiesiog jie pasakė, kad yra viena priemonė, su kuria galima plauti grindis. Ir ji tiesiog turi kažkokį tai kvapą, kuris nepatinka tiems tarakonams. Taip. Bet šita priemonė nėra nuodinga vaikams ir ten mums. Ir žodžiu, aš belenk kiek tos... Ar jie patys nupirko mums? Jie patys nupirko. Žodžiu, tą priemonę aš kiekvieną vakarą ploviau grindis ir viską. Nes... Aš žinojau, kad, pavyzdžiui, tarakonai ten bėga pro, nu, nežinau, iš tų skilių pro langą kažkur gali pralyti. Aš viską ploviau, visus kampus ploviau, sušluostę, pamini, aš visur ėjau, kad tik tai tas kvapas. Ir... Pamini, kad aš kažką padariau, ką aš padariau, aš papurškiau jiems, kad jie pradėjo bėgti. Pamini, aš vieną kartą kažką padariau po virtuvės baldais, aš papurškiau. Taip. Jau ten gal... 15 išlindo. Taip, mes gi nupirkom specialią priemonę, kad jeigu ten nu, kažkur pamatėm, kad nebėgio ten... Jų neįmanoma beje pagauti tokie... Jo, kad iškart papurškiai ir miršta iškart. Jo, ir tu... Aš pamačiau vieną, jisai užbėgo. Bet čia buvo mažesnis, nes ne tarakoninas, ne kukaračiai, o tie mažesni paprasti išlindo? Tarakonai. Jo. Ne, išlindo paprasti tarakonai. Bet čia buvo, aš nežinau, kaip vadinam, plintusas. Taip. Ir va ten kažkur skilutė buvo... Ir tu ten papuški ir ten kai išlindo. Ne, tu ne tą pamini. Ne. Aš pamenu, aš pamačiau tarakoną kukaračią, aš tipo paimu tą diklofosą, vadinkim, noriu juo papurkšti ir jisai matau, kad jisai užbėgo už virtuvės baldų, irgi ten prie sienos kur. Ir aš tiesiog tenais įpurškiu ir jie iš tos pusės jūreliai 15. Vrrt, ir aš kai pamačiau, kiek jų yra ten, tipo, aš galvoju, tai kiek jų tipo nesimato, nes jie ten laksto sienom, tarp sienų, ir realiai tai jie gali tipo prilysti, vat popieriaus lapas, įsivaizduokit. Vat jeigu yra skilė popieriaus lapo tipo storio, jie realiai kažkaip pralenda. Ir jie skraido, aš nežinau, aš vieną norėjau pagauti, tipo, vat taip vat, ateina, sako, migdo vaiką, ateina, sako, ten tipo kukaračia, man atrodo. Aš paimu, sako, aš ateinu su stiklinė, norėjau jį pagauti, tipo, tą kukaračią. O jis ant sienos, ir aš su tuo stiklinė apversta, aš prie sienos noriu prisiliesti, ir jisai atskrenda į mane. Ir aš tik taip po to, jie realiai skraido, taip, jie tai retai daro, bet jie skraido. O tokie krokodilai, jie taip skraido. Aš sakau, bet tai buvo tragedija. Bet bjaurus padarė visiškai. Kokioj aš panikoj, strese, kokiam aš gyvenau visą laiką Tenerifėje. O kaip, kai sutraškia koks garsas. Ir aš jums sakau, man Tenerife su tais tarakonais įsivarė tokią traumą, kad aš visą laiką, kiek mes Ispanijoje pragyvenu? Beveik du metus. Aš jums sakau, kad aš iki net čia atvažiavus, ne taip senai, aš pabaigiau tai daryti vieną veiksmą. Kai naktį eini į tualetą, ką aš darydavau visada? Aš va tai va prakišdavau ranką, jungdavau šviesą. Tada įkišdavau galvą, va tai vat apžiūrėdavau viską, ar nėra tarakonų, ir tada įjau į tualetą. Ir suprantant, mes kai Ispanijoje jau Alicantėje gyvenom, ten nebuvo, buvo vienu momentu atsiradę. Buvo kelia, video deras. Bet mes išsprendėm šito problemą, bet ten netokia tai didelė problema. Ten tai manoma išspręsti, bent jau ten, kur mes gyvenom. Bet sakau, Ispanijoje pragyvenam, čia atsikraustėm ir aš netaip senai pabaigiau tai daryti. Ant tiek buvo įvarę traumą. Tų tarakonų čia nėra, kur mes gyvenam, bet nu, vat vis vien tas buvo, kad ar tikrai nėra.
Gerai, tai apart Tarakono, Tenerife, iš pradžių, kas nepatiko dar Tenerife? Kontingentas žmonių nepatiko. Kas būtent? Man, aš nepajutau, kad tai būtų kažkokia šeimos vieta. Ten vyksta kažkokie tūsai visą laiką. Čia pietuose mes gyvenimės. Žmonės, kurie, aš kiek supratau, ten anglų labai daug atvažiuoja ilsėtis. O jie, nu, aš pamenu, mes su Richardu ėjom iš paplūdimio namo ir tiesiog viešbutį gyvenantis rodė subinės balkone. Tipo, iškišė, o, ten kažkas šaukė subinės. Tokios skaičiai, kad... Tipo, nežinau, ištrūkė kažkokie į laisvę pas žmonės. Pas brūdas, tipo, iš Anglijos troksios skaičiūnės kraustusi. Tai va, šitas kontingentas žmonių nepatiko. Aš, nu, su jais tu negali jaustis saugiai. Aš bet jie nėra agresyvus, jie tiesiog tipo kiaulės. Nu, jie tipo rūko, baiką metą, olaus butelį gali mesti kur nors skardinę, jie mūsų spjaut. Kodėl, kai mes tuvim priėmėm sprendimą atsisakyti alkoholio prieš daugiau nei 12 metų jau, kodėl, pavyzdžiui, man tai buvo lengva padaryti, nes man labai nepatinka neadekvatų žmonės, o žmonės, kurie vartoja alkoholį, jie negali būti adekvatus. Ir nesvarbu, kad tau ten, nežinau, tu atrodai linksmas ar dar kažkoks, tu nesi adekvatus. Man tai nepatinka. Ir jeigu tave alkoholis veikia pozityviai, man tai vis vien nekelia kažkokio tai saugumo jausmo. Man tai nepatinka. Ir aš, man nepatinka supti save, apsupti save tokiais žmonėmis. Jo, anglai ten... Ten tūsas, ten žmonės jeigu tūsina. Futbolas būdavo, barai tipo pilni anglų, riekavome riksmai, šiukšlės, didžiulės šiukšlės puikiai. Pamenim, mes rytais būdavo, kur nors vaikščiotum, tipo ryte atsibundi kokią 7. Tu tada filmavai treniruotės, o mes su Richardu išeidom prie jūros. Tai reiškia, mes 7-8 išeinam su Richardu pasivaikščioti tipo prie jūros, praeini pro tuos barus, kur ten naktį visi šėlsta, nu ten realiai šiukšlinė, jūs neįsivaizduojate, pas ne, ten tikslas šiukšlinas. Mes jūs... gyvenam Adėche buvo. Adėche, jūs to niekada lietuvo nepamatysite. Toks šiukšlynas, buikai, cigaretės nedarūkytos, pakeliai, celofanai, pakuotės, skardinės, buteliai, tušti buteliai nuo vyno. Aš tikiu, kad visko. Priklauso nuo vietos. Pamini, šalia Adėchės buvo kažkoks tai tas rajonėlis, turbūt jo, tai kito lygio. Aš nepamenu. Link vakarų. Aš nepamenu, kaip vadinasi, ten, kur buvo super kažkoks brendinės parduotuvės, ten taip. Rolex taip, ir taip, taip toliau. Taip. Va ten kitas lygis, taip. Ten kitokie žmonės. Galbūt ten ir nieko, bet vat kas, nežinau, kairiau. Pati. Va ten, pietus, ką mes matėm. Nu, nu bet okei, okay, mes tada, kai važiuodom, tada pietų vakarai geri, labai geri, bet ten šiek tiek jau kitaip, pietų rytai, pamėtų, ten amerikana tas paplūdimys, nu bet ten irgi, tengi tas pats, ten kur tas nu, Simi, ar kaip vadinasi, nu, prekybos centras, nu ten ta prasme, tas pats. Aš ten galbūt atostogauti, atvažiuoti, galbūt, kaip variantas aš galiu palikti, bet ne man, aplamai, tipo, kaip variantas tai gali būti, bet kaip vieta, kur tu galėtum gyventi, nu, bet saugu tam buvo ar tau, ar ne? Nu, mes grįždavom tai kokį 10 vakare. Nu, saugau, ne. Taip, nesaugu. Nu, aišku, ne kaip čia, prie bomžų kažko. Čia 10 negrįžtum, pešiom. Ne, tikrai ne. Kalabasas grįžtum. Nu, žiūrint kur. Kalabasas visas vienodas. 1000 toks, taip, 10 vakare. Tu, čia iš vis gatvės yra tuščios. Čia gatvės tuščios, tai tas, žinai, kai žmonių visiškai nėra aplinko, tu ten viena eini tarp namų, nu toks irgi jausmas. Ok, kas dar nepatiko Tenerifei? Taip, kontingentas žmonių pasakiau, tarakonai pasakiau. Man buvo įspūdis, nu, ašgi nežinojau, kas yra Tenerifei. Aš nežinojau. Ir visi, tipo, Tenerife. Ir aš atvažiuoju ir aš matau tas, tipo, parduotuvės. Kaip turgus. Ir aš galvoju, o kodėl? Kodėl visi taip trokšta čia atvažiuoti, taip giria šią vietą, nes ten viskas tokio turgaus tipo. Taip. Iš vienos pusės faina. Aš ten nekart apsipirkinėjau ir Richardui žaislų buvau fainų radusi pigiai. Ir ten, nežinau, eini prie paplūdimio, reikia smėlio žaislų šitų visų, viską iškart po ranką gali nupirkti. Bet va tas va jausmas ten, nu, viskas, kas yra prie paplūdimio, viskas yra tokio turgaus tipo. Ir visi Louis Vuitton, Gucci, viskas tenais. Aš net apie šitus pamiršau, jo.
Judaodžiai, ne judaodžiai, visi ten, kniečiai kažkai pardavinėjo, ten tašės, Louis Vuitton, visą šitą reikalą. Bičiuliai, prieš mums tęsiant, norim jums priminti, kad birželio 10 dieną startuoja Anastasijos 3 dienų lieknėjimo iššūkis, būtinai sudalyvaukit nemokamai 3 dienų, nuorodą visą rasite aprašyme. Jeigu jau žiūrite šį video po birželio 10 dienos, vis vien spauskite šią nuorodą ir registruokitės, nes šitas iššūkis pas mus kartą per mėnesį vyksta ir ten visada galima nemokama registracija, gausite mitybos planą, gausite receptus, gausite sporto treniruotės namų sąlygomis, gausite motivaciją, gausite PDF knygą, registruokitės būtinai apačioje 3 dienų lieknėjimo iššūkis kartu su Anastasija. Tenerife, kaip tau pati, tipo, vat, ne tai, kad gamta, bet, sakykime taip, urbanizacija. Vat kaip padarytos, sukurtos, ten, sakykime, gatvės, transportas, patogumas, parkingas, kam yra pritaikyta, nepritaikyta Tenerife. Klausyk, tu nevažiavai su manimi į tą vietą, kur aš plaukus tvarkiau. Mhm. Tu nebuvai ten. Mes, kur gyvenom, tai mes gyvenom prie vandenyno, prie paplūdimio, o aš važiavau plaukus tvarkyti į viršų. Į kalnus. Jo. Ir ten, aš neįsivaizduoju, kaip žmonės gyvena, ten viskas į kalną, tie namai va tai va sustatyti. Aš nepatogu, negražu, nemalonu. Žalumos nėra, ne? Žalumos visiškai nėra, ne. Viskas geltona. Geltona ir namai. Pilka. Galbūt ten kažkur kažkokius parkelius padaro, bet jeigu nori žalumos, tai reikia jau Tenerifei pačioj keliauti, važiuoti su mašina, ten į kalnus. Ten yra nuostabių vietų tikrai. Gerai, tada apie pliusus. Kas Tenerifei realiai patiko? Ką norėtum, tipo, ot, copy, paste čia, kad būtų Los Andželė? Ok, ne Los Andželė. Nes čia visko yra. Pirmas dalykas, kuris atėjo mano galvą, tai labai skirtingi paplūdimiai. Čia galbūt to nėra. Aš jau praeitą kartą minėjau, kad aš dabar supratau, kad man tiesiog gyvybiškai yra reikalinga matyti jūrą, vandenyną. Ir man labai patiko, kad Tenerife yra ta įvairovė paplūdimių. Vienas paplūdimis juodas, kitas paplūdimis akmenuotas visas, kitas paplūdimis su nuostabiu ten švilniu smėliu. Nu ir tai yra faina. Ir viskas tai yra pasiekiama pėsčiomis. Nu, okei, okay, bet čia pasižiūrėk. Ten čia visur reikia važiuoti. Ne, čia viskas irgi. Čia truputį kitokie paplūdimiai. Ant tiek skirtingų aš čia nemačiau. Taip, yra ten, kur čia, pavyzdžiui, ten kalnuota su gražiais vaizdais, bet, pavyzdžiui, kad ant tiek būtų skirtinga, ne. Nu, pavyzdžiui, ar čia yra kur nors juodas paplūdimys? Ne. Galbūt, jeigu ten kur nors paguglinsi, paieškosi, galbūt... Beje, labai nemalonus. Tu prisimini, kiek labai... Jo, aš pamėjau, bet buvo labai įdomu. Ypatingai vakare, tipo, kada saulė leidžiasi į tokį kaip ir miglą, tokį šiek tiek patamsėjusią, tipo, spalvą gaunasi, plus juodas smėlis, toks mums, kad tu kažkur, tipo... Nu, bet labai įdomu. Labai įdomu, bet labai nemalonu. Aš pamėjau, kad labai sunkiai valėsi. Labai. Labai. Gerai, kas dar ten išveitai būtų? Super. Klausyk, man niekas neteina į galvą. Nu, o gamta, o kalnai? Nu, aš jau minėjau gamtą. Bet mes, ar mes daug ten pakeliavom? Mes kelias vietas ten pamatė. Nu, ne, aš nepasakyčiau, kad kažkas tokio žiauriai išskirtinio būtų. Dabar, vėlgi, aš, jeigu lyginam su Lietuvo, tai be abejo. Jeigu mes lyginam su LA, nu, mes čia turim. Žiūrėkite, jums, pavyzdžiui, tie iš jūsų lietuvių, kurie nesat niekada buvo Tenerife, tai nuvykit būtinai ten bent jau dviem savaitėm, tai tikrai ten pasižiūrėsit ir taip turiu, bet... Kad savo nuomonę susidėjote. Tai čia yra mūsų nuomonė. Mes taip jautėmės ten. Ten, kas yra keista, Lietuva realiai yra lyguma. Visur lyguma, jūs niekada nepamatysite ten kažkokį piliakalnį vienintelį, ten Kernavė yra ir viskas. Visur lygu, nepamatysit. Bet pirmą kartą, kai tu atvažiuoji tipo, arba į Ispaniją, arba ypatingai Tenerife, tu realiai žiūri, tipo, į paplūdimį, prie jūros, atsisuki į kontinento pusę ir tu matai ne tiesiog tipo, kažkokius tai pastatus, arba tiesiog tipo, tu realiai matai kažkokius tai kalnus ir jie skirtingi ir jų yra ten daug tų kalnų.
Ir va tas reliefas, ko tu niekada Lietuvoje nepamatysi, ypatingai ten pabuvus ne ten savaitę, o dvi, o ten bent jau mėnesį ir daugiau kaip mes Ispanijoje, nes visur irgi yra kalnai. Tas reliefas, jisai pakeičia jūsų kažkokį tai matymą, galvokit, pliomba, čia kažkokį gal kitą planetą, kaip čia taip gali būti kalnų tų daug. Ir ten Tenerifėje mes prie pat kalnų tų gyvenom, nu tipo tu į balkoną išeini, į dešinį atsisuki ir ten tipo, toks didžiulis kalnas, pliomba, toks jausmas, kad filme kažkokiam gyveni. Nu gamta labai graži. Man gamta labai patiko tenais. Žalumos man smarkiai trūko, bet patiko. Gerai, po to reiškia, Tenerife mums nepatiko, mes supratom, kad ten... Aš žinai, dar prisiminiau, tu pamė... Richardas tada dar mažesnis buvo, dar vežimėlėje. Tai visur, kur varai, visur tą vežimą reikia stumti. Visur stumi vežimą. Su tais kalniukais. O my god. O pačiu Ispanijoje dar daugiau, Michase. Reiškia, nepatiko žmonės kontingentas, nepatiko purvas, nepatiko tarakonai, nepatiko jausmas, kad esi saloj, nes ta sala gali apvažiuoti automobilį per 5 minutės, turbūt pasižiūrėti ten viską, gali per savaitę ar dvi maksimum ir viskas. Ir klausimas, kaip ten dirbti. Nes man susidarė tas jausmas, kad ten yra pastovus tūsas ir visi žmonės visada yra atsipalaidavę, jie ilsisi, jie tūsina, eina ten valgyti ir panašiai. Nu, bet turim, mes šiaurė buvom sosnės Santa Cruz'e. Nu, jis irgi toks keistas. Taip, keistas. Tos, labai mažas miestas, keistas. Labai keistas, toks irgi nešvariausias. Ir žodžiu, ir ten nebuvo, ten per daug tų atsipalaiduoja. Atsipalaiduoji ir pasileidė. Ir aš nežinau, jeigu tu ten atvažiuoji gyventi, tai nebent tu kažkokį turi darbą susijusi su turistais, tada galbūt. Bet, pavyzdžiui, jeigu tu ten nuotoliniu būdu dirbi ar dar kažkaip, nu, aš nežinau, man atrodo, kad truputį yra sudėtinga. Ir grįžtam į Ispaniją. Vėl su keltu, mes persikrūstum į Ispaniją. Michas, trumpai apie Michas. Kaip ir minėjom ten. 20 minučių iki Marbėjos. Žmonių nėra. Michas, žmonių nėra. Nu, mes žiemą. Mes buvom ir rudenį, ir žiemą, tipo. Bet žmonių nėra. Realiai, tipo, realiai. Čia, ten, kur mes gyvenom, mes galvom, kad tai miestas, bet tai kaimas. Visiškas. Tai tiesiog Ispanijos kaimas. Kitaip atrodantis negu lietuviškas, mums įprastas. Jo, bet kaimas. Bet kaimas. Tu pamini tos šarnus matėm. Šarnai buvo prie pat mūsų gyvenimą. Mes vieną vakarą einam, vakaras tai buvo, ar ne, grįžinėjom namo, girdim kažkas ten, o mums reikėjo tokį kalniuką eiti ir prie to kalno į apačią tokia nuokalnė ir ale miškas toksai, bet jis neplatus, nedidelis, nu, toks... Ten ne miškas, ten nu, dešimtų medžių. Mes turim video kažkur. Ir žodžiu, aš girdžiu, kad ten kažkas krapštas, ar tai Vadimas išgirdomės, kas ten, žiūrim. O ten mama su šerniukais. Kiek, 10 šerniukų turbūt. Jo, daug. Bet nekartą nematėm patino. Man atrodo, 2 mes niekada nematėm. Ar matėm? Nematėm. Nu, mes buvom prišikę į kelnius. O paskui mes kelis kartus dar matėm. Tiesiog mieste kažkur ten, mieste kaime. Kažkur vaikštumai tarp mašinų. Pofik. Nusispėjot visiškai. Žodžiu, mes gyvenam tame Michase. Mes iš tikrųjų mes netgi nesupratom, kur pats miestas, nes mums rodė, kad pats miestas kažkur netgi į kalnus daugiau, bet ten nifiga nėra tam mieste, taip, prekybos centras arba Marbėjų arba Fuengirola, kaip vadinasi tas miestas. Fuengirola. Žodžiu, ir mes gyvenam tipo ant tokio kalno. Realiai tas visas Michas tipo ir Marbėja, įsivaizduokit, pakrantė, iš karto eina greitkelis, ten nedidelis, dvi eismo pusės į vieną ir kitą pusę eismo juostas. Ir po to perini tą po, arba per viršų, arba per apačią tą greitkelį ir tipo eina į kalnas. Bet kalnas tokio statumo konkretaus. Ir ant to kalno tipo jau namai eina. Tai vat viename iš tų namų mes gyvenom. Namas, ten sakykime, kompleksas buvo, ten su baseinai, su viskuo. 3 aukštų galbūt maksimum. Tai mes gyvenom paskutiniam aukšte iš 3. Ir realiai mes tada atsikrausim ten lapkritį arba spalį ir nieko nebuvo. Ir iškis turistų ten jau nėra, visi kas nuomavus, visi išvažiavo, patys Ispanai, kurie ten, sakykime, Madride gyvena ir po to tik taip grįžta vasarai pailsėti į savo vasarnamis, jų irgi nebuvo. Ir mes gyvenam, reiškia, ant to kampinis toksai būtas didelis, su 3 mėgamaisiais, ten didžiulis toksai būtas buvo. Ant kalno, visas miestas matosi ten realiai, matosi ir švyturys, viskas matosi. Vėjas pučia didžiulis, nes ten vėjai didžiuliai porą mėnesių į metus ir nu nieko nėra, ta prasme, nieko nėra.
Tu gali išėjti į kiemą ir nesutikti nei vieno žmogaus, nei vieno kaimino gali nesutikti. Wow! Pati Marbėja. O paskui pamenį mums papasakojo, tipo, sako, kaip, čiagi, tipo, yra šalia, mūsų, šalia sako, miestas yra. Tipo, toksai, ten galit wow. nueiti arba nuvažiuoti, ten kavinukė. Kiek pešiomis mes ėjom? Nu, realiai 30 minučių kažkur. 30 minučių pešiomis mes, blamba. Mes nežinojom, lopai kokie, jo, ten, kročiai, tūsai centras. Pagaliau atradom krūtą. Vaikui žaidimo aikštelę, viskas, einam. Mes ateinam, o ten toks miestas, kad aš nežinau, blamba. Su kuo čia sulyginti? Va... Vokiečių gatvė. Kaip tik iš abiejų pusių. Bet tokio didumo turiu minį. Didumo tai jo, bet lygio tai aš patylėsiu. Nu, lygis tipo pakruojo gal, nu, nežinau, tipo restoranų lygis. Turi apie nieką iš viso. Nu, iš viso apie nieką. Taip, tai labai prastai. Viena kažkokia kavinukė prie vaikų žaidimo aikštelės. Aikštelė buvo gera. Jo. Ja. Bet viena kavinukė, kuri ten, nežinau, 5 kartus iš 10 bus uždaryta. Taip, siesta, 50 pataikysi, tu ten ne, ar galėsi nusipirkti kavos arbatos ar kokią bulkutę, visada klausimas. O kavą jie kokią daro? Ten tiesiog įsnukis spjautų iš tokią kavą. Nu, tipo, brūdas, o ne kavą. Jo, nu, jo. Kur tau davė paketėlį iš kavą darėjai? Tau kavą padarė iš 3 viename vos, ne? Bet kažkur buvo. Jo, buvo kažkur. Ta prasme, tu kavą užsisakai ir jie taip pat tokie brūdų. Magdake. McDonald's. Bet ir šiaip kavinėse įprastose ne kavą daro, o brūdą. Brūdų brūdos. Jo, neskaitė. Jie nesupranta, ką reiškia. Labai karti, jinai labai karti. Ten taip, kiek cukraus reikia vyniuoti, kilogramą cukraus. Fuh, nenoriu aš prisiminti šitas kavos. Marbėja. Visi, uai, Marbėja, tipo, čia yra, kaip čia, jie sako, tipo, perlas. Aha, viduržėmio jūros perlas, Ispanijos perlas, Europos perlas, gražiausias, geriausias miestas, bomba, super iš vis. Aš nežinau, nepadarė įspūdžio, nu klausykit, mes neišpindėję, aš nežinau. Visiškai. Nu nepadarė įspūdžio, mes išvažiavom ieškoti vietos, kur mes galim gyventi šeima, kad būtų patogiai, kad būtų šilna, faina. Šilna? Šilta. Aš nežinau. Kad būtų saugu, gražu. Nu, ten atvažiavom, nu taip, tie patys vaizdai, kaip ir visur Ispanijoje, ten paplūdimys. Viskas. Bet viskas į kalnus, tu vežimėliu, tu stumi užknisom, stumti aš tą vežimėlį Ispanijoje. Su mašina visur parkingas, nesurasi, mažas parkingas, siauras, mokamas. Nu, žodžiu, ta prasme, ten, nu, tragi, į patį centrą nusileidė, tipo Puerto Banus arba šalimais. Ką matai realiai Puerto Banus? Arabus. Su auksinės automobiliais, jo. Išpindėjusius, ta prasme, Versace, Gucci. Čia štai tokie papuošalai visur. Panos, skoročiai, šitus visus, kur visos prisifarširavusios. Rusai tokie patys, čiučiut mažiau aukso negu pas arabos, bet lygiai tas pats. Irgi panos štai tokios visos, bičiai bahūrai irgi. Ir viskas. Bet vėlgi. Nemalonu, ta prasme, jautiesi kaip... Ši vieta irgi Marse. Apie tūsus. Tai yra Marbėja, apie tūsus, jo. Taip. Tai yra apie tūsus. Tai jeigu tu ten, nežinau, laisvas, arba esate jauna pora, kuri mėgsta tūsint, galbūt. Turit šaibų, nori ten leisti, gyventi, džiaugtis, galbūt. Bet brangu, belenkai. Bet kaip šeima, nu nežinau. Už ką ten mokėjo tuos pinigus? Bet už ką? Prekybos centras yra geras, La Cañada? Viskas. Visa kita, tipo, brūdas visiškas. Nu, nieko įspūdingo. Keli parkai, žiūrėjom kelis parkus. Nu, tipo, parkai. Mes žiūrėjom, kiek ten būtai kainuoja. Ne būtai, o namai kainuoja. Iš vis nesąmonio. Ten, tipo, 10 milijonų, 15 milijonų eurų. Bet ten, nu, nėra už ką mokėti. Aš suprantu, tipo, o čia kaip Los Andželė, ten, Belai ir kur nors Beverly. 10-15 milijonų, 20 kainuoja. Bet tu supranti, kad čia viskas žalia realiai. Ten Belai ir Beverly Hills čia yra viskas žalia, gražu, ten tipo, vat kaip pasko, realiai, ką per teliką matot, realiai, už tai jūs mokate 10-15 milijonų arba Malibu. Viskas čia šalia, tipo, kontaktai, viskas iš toje vietoje yra įmanoma, tipo, pat Los Angeles. Bet ten, nu, kalnai, okei, okay. Jūra, šalta jūra beje, pačioj pietų, Ispanijos pietuose, šalčiausia jūra neįmanoma maudytis ir mažai kas maudosi, beje, kaip ir čia, šlamštas visiškas. Visi ant pontų, visi krūti, visi ten su Range Roveriais juodais, arabai, rusai su gelikais, belenkokie, visi blatni, neduok dėvė, pasižiūrėsi ne taip. Kročia, gukik visur,
Bet labai nepatiko. Kas man patiko Marbėjai? Marbėjai buvo labai daug vaikui žaidimo aikštelė. Sutinku, taip tiesa. Va šitas, vat, jo, kur, kokį kampą nepasuksi, visur tu rasi, ten, nežinau, praeisi kokį kilometrą ar ką, bus vaikams žaidimo aikštelė, paplūdimi visur žaidimo aikštelės. Tas man buvo labai labai fain, kad vaikais ten šito klausimo tikrai pasirūpinta. Gerai, ir mes tada išsikrausom, ten nepatinka, Michas, Marbėja irgi žiūrim, ne, Funkirolui pasižiūrėjom, tipo, o, kaip faina, tu, du, tris kartus atvažiavom, tipo, irgi kaimas visiškas, ir mes nusprendėm nuvaryti į Alicantę, kur buvom prieš tai 19 metais, Alicantė mums patiko, San Juan toksai, sakykim, priemestis prie pat Alicantės miestelio. San Juan Playa, nes ten yra kažkokių skirtingų, yra San Juan, jisai į viršų eina, o ten, kur mes gyvenam, būtent šita vieta, rajonas vadinosi San Juan Playa. Nu, mes persikrustom tenais, surandom aфиgeną būtą, beje, su kinokinomi turtu, tai tragedija visiškai Ispanijoje. Taip, mes tiek būtų įvairių buvom peržiūrėję, taip tragiškai atrodo. Žinot, jie vat mėgsta, nežinau, jie nusiperka, pavyzdžiui, gerą, gražią sofą, bet jie užkloja, vat kaip pas močiutę kaimą ten, nežinau, močiutė 80 metų, tad atvažiuoja ir pas jie vat yra užklota kokiu nors tokiu pledukų žiauriai senu, smirdančiu. Taip. Močiutės, atsiprašau. Spintelės užkloja. Smirdančios dėl to, kad senas drėgme. Daiktas. Jo, drėgme senas smirda. Daiktas. Taip. Ir vat jie užkloja, ir jie visur taip daro. Aš paminu, žiūriu būtą, nes būtų paieškų užsiminėjau aš, ir aš, pavyzdžiui, žiūriu nuotrauką, nu viskas atrodo gerai. Skrolini tas nuotraukas, žiūri ir normaliam būte, pavyzdžiui, tualetas, sienos nudažytas raudonai arba mėlyna, tokia žiauriai negražia mėlyna spalva. Nu, tipo va, arba tokios spalva. Tipo, pas tave graži spalva. Bet tamsi tokia bus sodri mėlyna ir neįsivaizduoju. Būna svetainė taip pat nudažyta arba dviem spalvom. Arba iš vis skirtingom spalvom visos sienos nudažytas. Arba pas juos dažnas atvejas mėgamasis arba vaikų tipo žalias. Mhm. Kokio velnio tipo žalias. Bet didžiausia problema pas juos, aš nežinau, pas juos kažkas yra, nu, aš nežinau, mentalitetas gal toks. Jie tipo mėgsta, vat, įsivizuokit, butas, fainas butas, bet tipo visur, visur absoliučiai bus plytelės, tipo. Ne, dėl plytelių, tai mes kai kalbėjom, kad greičiausiai tai yra padaryta dėl to, kad yra labai karšta. O čia? O čia nėra karšta? Čia arba kilimai? Nu, aš manau, kad ten yra dėl to. Arba parketas. Nu, gerai, čia yra taip. Bet ten, Ispanijoje, aš manau, kad priežastis yra dėl to, jog yra karšta ir tos plytelės kažkaip visi. Tai, blema, tu pažiūrėk, jie pastoviai uždaro žaliuzės. Taip. Pastoviai uždaryti taip, gyvena tamsoj ir su tom plytelėm. Nu, mentalitetas, kas dar, aš nežinau. Bet tos plytelės, įsivaizduokit pas jūs visur. Žiemą tai iš vis. Visur, tipo svetainiai, mėgamajam, vaikų kambarį, visur plytelės. Visų pirma, tai yra nesaugu, vaikas nukris arba dar kažkas. Visų antra, šalta, nemalonu. Nu, tai, tu prasme, neestetiška, negražu, nu, belenkaip. Tai, žodžiu, mes persikrausim tai į tą Alicantę. Tavo nuomonės apie pačią Alicantę. Nu, klausykit, man Alicantė yra palikusi gerą įspūdį. Alicantė aš myliu. Aš myliu, mes gyvenom nuostabioj vietoj, labai gražiam, geram bute, iš visko, ką mes ieškojom, matėm, tą būtą aš pamačiau, sakau, jisai geras, važiuojam. Čia 22 metų sausį mes persikrustom, kiek mes mokėjom? 1050 berods. Jo. Du kambariai, maždaug 80 kvadratų, be balkono. Jo, be balkono. Naujai surenovuotas, mes pirmi įsiklausim. Naujutėlis buvo. Ir antra linija. Taip, antra linija. Tai buvo net 5 minučių nereikėjo eiti realiai iki paplūdimio. Ta prasme, ir jūra, kokia šilta, be proto buvo jūra. Tai buvo didžiausias mano džiaugsmas, nes aš niekada gyvenime nesimaudžiau tokioj šiltoj jūroj. Ir tai tokia mano gyvenimo patirtis buvo, kurią aš niekada nepamiršiu, nes, sakau, tokio šiltos jūros aš niekada nejaučiau savo kūnų. Švariai jūra. Taip. Medūzos tik tai kažkokios. Nu, sakė, kad ten... Būdavo sezonai, pamini, dumblių išmesdavo. Porą kartų per metus išmeta daug dumblių. Bet tai buvo žiemą turbūt ir kokį vasario mėnesį turbūt. Bet realiai maudytis galima, realiai, super patogiai galima maudytis nuo balandžio iki spalio. Mes grįžom tada iš Lietuvos dar spalio mėnesį. Nu, balandį nežinau. Dar galima buvo maudytis. Balandį nežinau, bet manau, kad nuo gegužės. Gegužės, tai tikrai. Jūra, nu, aš nežinau, 28 laipsnį taip pašilumos. Jo. Super jūra. Tai
mes radom gerą butą, mes gyvenom geroj vietoj. Alikantė man paliko, sakau, gerą įspūdį. Man ten buvo jauku, man buvo gera, man buvo labai patogu, kad aš galėjau naudotis viešuoju transportu, kuris buvo labai švarus, labai geras ir labai patogus. Tikrai labai geras. Tramvai. Aš galėjau ir su vaiku kažkur tai nuvažiuoti į patį centrą Alikantės ir ten, nežinau, vos 15 minučių, man atrodo, ar ne, reikėjo su viešuoju transportu važiuoti. Nu, kalbėjau, ne, 20-25. Nu, turiu minį, kad iki pat centro nuvažiuoti. Darželis, kur Richardas ėjo, irgi geras. Kainavo pagal pinigus 300. Čia iki palyginu su dabartiniais pinigais, ką noriu už darželį čia. Jo, iki pirmos valandos. Bet palyginus, ką nori čia. Tūkstantis minimum. Jo. Darželis ir, geras, ir dar tu turi pats nešti maistą vaikui. O ten kainavo 300 privatus. Eurų. Privatus darželis. Buvo appsas labai geras, kur tu gali pasijungti, pažiūrėti visą informaciją apie tavo vaiką, kokios jis buvo nuotaikos, ką jis šiandien veikia, kaip jis ten dalyvavo žaidimuose, kaip komunikavo su kitais vaikais, ką valgė, ar ten viskas suvalgė ir panašiai. Labai auklėtojus buvo geros. Labai myli vaikus. Sakau, man Alikantė paliko gerą įspūdį iš tikrųjų. Saugu buvo to? Taip. Ten buvo man saugu. Prisimeni, mes neretai važiuodavom į automobilį, o taip po tramvajų ir 10 grįždavom. Iš vis be problemų. Arba pėsčiom grįždavom. Pamini, vasarą kokią nors, taip potemsta kokią pusę 9-9, 8 išjudė iš centro, valandą eiti minimum į kalną, ten tas vaizdas mūsų buvo maršrutas toksai. Mes eidavom nuo Alikantės centro iki mūsų San Juan Playa. Visiškai tamsu, saugu, viskas su šeimom. Turizmas yra mūsų toj vietoj, bet šiaip super saugu, ta prasme, belenkaip. Alikantė, vėlgi, ten yra toks sezoniškumas. Atgimsta Alikantė nuo... Gegužės? Nuo balandžio, gegužės, jo, atgimsta ir iki rudens galbūt vidurio ten vakarais, tu girdi, kaip ten kavinėse žmonės renkasi, ten šūkauja kažką, bet nėra taip, kad jie ten visą naktį, man atrodo, jo. Iki kokios 12 maksimum taip. Ir viskas, tyla. Bet nekartu nematėm, kažkas susišaudo, taip, kad sriktas parnius nu, jo, keltų. Tokių dalykų ten nebuvo, ne. Viskas, ne. Jie ten tiesiog tūsina, gražiai. Realiai kultūra jo. Yra. Bet pastebėjai, kad ten, taip prasme, kokių 90% turbūt sakyčiau, nu, buvo realiai ispanai, taip. Nu, jo. Nu, taip, ne kažkokie tai atvažiavę ten. Ne lietuviai, ne rusai, ne arabai, ne afrikiečiai. Jeigu nori matyti atvažiavusius, tai čia jau į Benidormą visi ten. O Benidormas nuo mūsų 30 minučių. Šiaip, tai ne. Benidormą nevarykit, nu, dieną atvarykit, pasižiūrėkit, nieko ten įspūdingo kelios. Ten vėlgi, ten tūsai, ten važiuoja tūsai. Ten anglai tūsina. Ten žiauriai tūsina. Taip, mat Alikantė, saugu, gražu, faina. Nežinau, su šeima tai tikrai varykit, viskas Alikantė, gerai. Alikantė tikrai šeimos vieta. Man vat kas rašė, klausė ten apie Ispaniją, kaip vieta Alikantė, aš sakau, tai tikrai yra šeimos vieta, jeigu jūs norit ramaus gyvenimo būdą, saugiai, ten tikrai gera vieta. Kainos, maisto. Nu, to už būtą pasakėm, 80 kvadratų, antroji linijoje, nu, tarp, superinis būtas, 1005, po to jinai pakėlė iki 1-2 biuros paskutinius mėnesius mes mokėjom. Jo. Dabar turbūt dar sukilo kainos, beje, po Ukrainos konflikto kainos smarkiai sukilo, nes daug ukrainiečių ir rusų suvažiavo, jie viską ten supirko arba išsinomavo, labai sudėtinga buvo surasti bet kokį brudą. Būtą. Vien brudas likdavo ir netgi brudas kainuodavo virš 1000. Kainos, parduotuvė maisto. Man atrodo tokias pat kaip Lietuvoje. Bet žmonės rašo, sako, kad dabar Lietuvoje yra labai brangu. Tipo brankiau negu Ispanija netgi buvo. Dabar. O, atsiprašau. Tai kainos, man atrodo, tada buvo tos pačios. Bet maisto kokybė, man atrodo, kad ten buvo geresnė. Jo, gera buvo. Ir įvairovė didžiulė. Ta prasme, visko, ko tik tai nori. Absoliučiai. Nu, vaisių, parduotuvės didesnės. Kaip vadinasi tą parduotuvę, kur mes? Alkampo didžiulės parduotuvės, labai fainos, labai dažnai ten važinėjau. Bet Lietuvoje vis vien kitas lygis yra. Aš nežinau, vat... Aptarnavimo? Ne aptarnavimo, o paslaugų lygis. Parduotuvės, jos kitokios. Man, pavyzdžiui, Lietuvoje yra... Nu, gražesnės pavadingi parduotuvės. Nu, prekybos centre Alikantė yra kaimas visiškas. Aš nekalbu, pavyzdžiui, apie ten kokį nors iki ekspres...
arba ten kokią nors mažą maksimą vieno X, kur yra Rimi, ten kitaip. Rimi gerai bet, jo, bet va, Lietuvoje yra tokios parduotuvės, ten truputį kitaip, ten ne tas lygis. O jie kaimiečiai, ta prasme, jie kaimietiškas toks lygis, pas juos būna parduotuvės arba kavinės, tai palaukia kažkas. Bet maistas geras. Maistas geras. Merkadona mano širdyje. Merkadona labai gerai vieta, mes ten važiavom visada, mėsos geros ten galima buvo įsigyti ir kitų prekių, ir kainos geros. Blemba, aš nepamenu, kaip vadinasi tas padažas, vienas geriausių pasaulio padažas. Natūralus, trys ingredientai. Ten pomidorai, ten alyvuogių aliejus ir man atrodo kokia nors druska, galbūt kažkiek cukraus dar yra įdėta. Tokias, jeigu busit merkadonai, būtinai įsigykit tą padažą, aš tiesiog jį visur naudojau. Ilga tokia bankutė ir juodas dangtelis. Jo, juodas dangtelis ir ten kažkokia, man atrodo, lipdukas toksai juodas, ten kažkas pomidoriukas nupiešta. Bet ten, nu, kokių 300 gramų tikrai bus, jeigu nedaugiau. Gerai. Žiauriai, žiauriai gera. Kodėl išvykom? Kodėl išvykom? Svajonių siekti išvykom. Ne, palauk. Aš sakau visada, aš kad... Aš nenorėjau. Ne, aš nesakau, kad aš nenorėjau. Pradėkim šiek tiek nuo to, ką aš sakiau iš vis daug metų atgal. Aš visada sakiau, kad... Tai aš minėjau, kad man yra įdomu keliauti po pasaulį, man yra įdomu žiūrėti naujas vietas. Ir vienas dalykas, kuris yra manyje, jog aš visur... Ir Lietuvoje taip pat. Aš visur jaučiuos šiek tiek svetima. Aš nejaučiu, kad aš kažkur turiu savo vietą. Turiu minį, kad tai yra mano namai. Man niekur nėra tokio jausmo. Ir dėl to aš nebuvau prisirišusi prie Ispanijos. Ir kai tu pradėjai kalbėti apie tai, jog tu nematai, kad tu save gali čia realizuoti Ispanijai, ir tu pradėjai kalbėti apie tai, jog gal pabandom nuvažiuoti ir į JAV ir pabandyti ten gyventi, dėl to aš sutikau, pasakiau, taip, mes galim tai padaryti, nes tai yra ir apie mane, nes aš noriu atrasti tą vietą, kur būtų man gera. Jeigu dabar būtų pasirinkimas Ispanija arba Lietuva, tik tai du pasirinkimai. Ispanija arba Lietuva? Nežinau. Didžiausias minusas Ispanijos? Klausyk, nu tas minusas tipo ispanų kalba, bet nu jų mentalitetas, jis kažkoks kitoks. Kalba ir mentalitetas, jis truputį kitoks ir jis atrodo, kad labai skiriasi. Bet man atrodo, kad reikėtų dar ilgiau pagyventi ir pilnai integruotis į gyvenimą, išmokti kalbą tam, kad tu galėtum su jais komunikuoti ir tada tik tai aš galėčiau už tave pasakyti, galėčiau suprasti, ar vat man tinka ar ne. Nes tiek, kiek aš ten buvau, aš kalbos neišmokau, aš su jais nebendravau. Man dėl to yra sunku sakyti, kad nu, vat, jie kaip žmonės man tinka, ar pavyzdžiui netinka, ar aš galėčiau tarp jų gyventi ar ne. Taip, daug įvairių nuomonę aš surinkau iš kitų imigrantų, iš kitų žmonių, ką jie sako, kad pavyzdžiui ten ispanai sunkiai priema į savo draugų ratą, kad jie nenori naujų kažkokių pažinčių. Taip, jie gal ten į kavinę kažkur gali nueiti patūsinti, bet kaip į draugų ratą jie tave tipo, nepriims. Aš nežinau, ar tai iš tikrųjų taip yra, ar ne. Bet kol kas, kiek aš matau žmonių, kurie liko Alikantėj, kurie ten gyvena jau ilgesnį laiką, aš nematau, kad jie bendrautų su ispanais. Aš to nematau. Jie dirba savo darbus, jie gyvena savo kažkokiam tai savo draugų ratą imigrantų turi ir tiek. Aš nematau, kad jie integruotųsi į jų... Sociumą. Sociumo apie. Bet ten gyvendamas jautiesi svetimas, ne, visada? Aš manau, kad tai dėl kalbos. Aš manau, kad tai dėl kalbos barjero. Jeigu jis būtų perlauštas, galbūt aš Ispaniją pamatyčiau kitomis akimis. Beje, tu reikėtų minėti, man taip pat žinos, taip sukėlė, aš visą galvoju, kad ispanai, jie bus tokie labiau, taip kaip meksikiečiai, taip tamsesni ir taip toliau. Bet patys ispanai, taip, jie visi tamsių plaukų, nu, ten, taip, vyrai ir moteris. Bet jie, tipo, nu, kaip čia pasakyti, šviesus, tipo, jie į meksikiečius kažkokius... Turiu omenyje odos spalvą? Jo, tai jūs, tipo, netgi neatskirsit, kad čia ispanai arba ne. Jo, sunku pasakyti, kad čia nuostaba kelia, kad tie žmonės yra ispanai. Ir man, vat, pavyzdžiui, man Ispanija, labiausiai prie širdies man Ispanija, palyginus su ten vokiečiais, arba kokiais norvegais, švedais, danais, olandais, prancūzais,
Kodėl? Nes ispanai, jie, tipo, jiems patinka grožis. Ir jie tokie, tipo, nekaimiečiai. Va čia, kaip apsirengia, tipo, su tokiais nagais, su tokiom blakstienom, čia, tipo, nu, jos realiai kaip kaimietės. 9 panos iš 10, jos, tipo, kaimietės. Aš jau nekalbu apie jų fizinę formą. Bet ispanės, tipo, virka, jeigu, tipo, esat vieniši, tipo, į Ispaniją varyt, tipo, jos prisižiūri. Jo, jos tikrai prisižiūri ir ta priežiūra savęs, jinai yra tokia susaiku, neperdėta. Visiškai. Man, žinot, labai kėlė tokią nuostabą malonę, kai aš mačiau vyresnio amžiaus moteris. Va čia pavyzdys man buvo didžiausias, kad mūsų amžiaus, ten mano amžiaus moteris, merginos prisižiūri, tai gerai. Bet kai aš mačiau, kad aš... Apie moteris kietas galvoja. Čia dėl to, kad dar laiko neuždėjot. Uždėkit laiką būtinai. Čia dėl kitų moterų. Net kosit pradėjo kitas vyresnio, moterį. Aš kaip girstu apie vyresnio amžiaus moteris, man iš karto žinok. Ne, tu jau ten savo nupaišiai, kokias ten moteris yra gražios. Pasidarinkit video, žinokit, nepadeda kažkaip. Gal padės, pasidarykit dabar. Tai aš pamenu, kai aš pradėjau matyti ir pastebėti, kad, pavyzdžiui, ten moteris, nežinau, 60-70 metų, jos eina į kirpyklą, daro šukuoseną savo, su kuriuom paskui vaikšto, jos yra, turiu minį ne taip, kad ten išventė kažkokią, ne išventė. Nemačiutės jos. Jos neatrodo kaip taip. Močiutės. Jos neatrodo kaip močiutės, kur mūsų močiutės, mūsų mylimiausios močiutės daržė ten augina agurkėlius, pomidoriukus ir dirba. Bet netgi 50 metės kokios nors. Tos tipo su džinsais, slim fit, kablukai. Aukšto kulniai, bet toksai nedidelis kulniukas, bet jis yra ten marškinukai, viskas pasidažiusios gražiai, nagučiai visada nulakoti. Nesakau, net pas 70 metų moterį, va, aš pamenu, pirmam aukštė gyveno močiutė viena ir mes su ją ten bandėm kalbėtis su Google Translate'u. Ir aš mačiau, kad pas ją, pavyzdžiui, bordiniai nagai gražus sutvarkyti, kalbėjau, nu, šaunuoju. Beje, mes čia pasakojom, ką mes matom, tipo, vat, Ispanijoje. Daugelis sako, tipo, Ispanai, tipo, arba Ispanijos, jūs, tipo, nutukusios. Nieko panašaus. Ne, aš nepastebėjau. Mes gyvenom ten, sakykim, turistiniai vietoj. Tikrai jų nėra. Nu, ten visas tipo grožis ten suvažiuodavo pasitūsinti, nes defik paplūdimys, reiškia, reikia gerai atrodyti arba barai ten. Bet nuvažiuodai į patį čia Alicante, lygiai tas pats, nuvažiuoji į Mijasą, lygiai tas, visiškai nėra nutukius. Aš nežinau, kaip kitose Ispanijoje. Barcelonoje mes buvom ten savaitę laiko, nepamatėm. Mes kalbam apie tą tokį, nu, normalų nutukimą, kur jau ten viskas kapa. Šiaip fit žmonės. Madride fit žmonės. Visi, visų amžių žmonės. Nu, aš taip pasakyčiau taip, visi prisižiūrėjo. Ne, ten, pavyzdžiui, kokie nors vyrai, ten 50 metų, tai jie turi pilvuką, bet tai ne toks tas kabantis, žinai, alaus pilvas, ne tokie. Nu, nežinau, man atrodo, man atrodo, ispanai ir ispanijos 50 atrodo geriau negu lietuvių ir lietuvės 50. Jeigu viduriuką paimti ispanų. Ir viduriuką. Dėl to turbūt, kad ten jūra, vitaminas D, geras maistas, alyvuogių aliejus, daug aktyvumo, nu, jie realiai geriau atrodo. Mums sakė, ten jie nutūkė, jie ten bevalo, bet nepamačiau to. Ne, tikrai, jeigu vat klaustų konkrečiai nutūkė ar ne, tikrai ne. Visiškai ne. Ja. Beje, ten sako, kad tipo, Ispanija yra feminiščių, ten tipo sosnė ir taip toliau, irgi to nepamačiau. Nepačiau kažkokio tai tipo keisto žvilgsnio į vyrus. Klausyk, nu vėlgi, mes neintegravomės ant tie, kad mes galėtumėm tai pajausti. Bet mes 2 metus ten gyvenom. Nebuvo kažkokio tai bendravimo labai didelio su jais. Bet jo, iš tikrųjų mes girdėjom, kad labai didelės feministės yra. Ir man pasakojo, kad nedaug dievė gėlės padovanosi, kad tipo gali net išmesti. Aš kiek kartų, tipo, prilaikai duris, ten sakė, tipo, prilaikysiu duris, ten, tipo, gausi, ką tu čia galvoji, aš, tipo, ant tiek, tipo, silpna, kad negaliu, tipo, durą atidaryti. Nekartų nebuvo. Bet kokio amžiaus atidarai, prilaikai, tipo, vis niekada nebuvo. Man feminizmas kažkodėl, tipo, aš rengiausiu kaip noriu, tipo, aš ten dėl vyrų neišsirengsiu, aš ten, tipo, nesidažysiu, plaukų taip netvarkysiu ir taip toliau. Nieko panašaus. Susitvarkusios visada, pasportavusios. Kur mes gyvenu ten, bėgikų va tiek buvo, ryte vakare bėgioja, sportuoja, paplūdimi žaidžia, tinklinį, belenką tipo išdarinėja. Labai fit, labai labai labai. Gera vieta. Pozityvus žmonės, nusiteikia gerai žmonės, daug šypsosi. O apie žmonės tik tai, aš nežinau, aš tik tai teigimą apie žmonės galiu. Jie niekada, jie kažkaip pat, nenorom turbūt, jie taip suteikia tą jausmą, kad tu esi čia svečias, aš visada jaučiausi ten svečias visada. Bet jeigu tu jų užklausi kažkur, paprašysi pagalbos, šiaip šviesus, malonus, tikrai geri žmonės, bet tiesiog nu, ne mūsų ir viskas. Sutinku. Ne mūsų mentaliteto žmonės ir viskas.
Tai Lietuva ar Ispanija, jeigu tektų rinktis? Man yra sunku rinktis, nes ir ten yra savų pliusų. Ir žinai, man ir ten gera. Iš vienos pusės. Ispanijoje yra labai gerai dėl orų. Aš nebežinau, kaip aš galėčiau grįžti į Lietuvą, į tą sezoniškumą. Jeigu būtų tokia galimybė rinktis, pavyzdžiui, vasarą praleisti Lietuvoje, o žiemą važiuoti ten, tai vat, aš pasirinkčiau galbūt tą variantą. Gyventi per dvi vietas. Bičiuliai, štai kas yra mūsų nuomonė apie Ispaniją? Bet man atrodo, kad mes neatskleidėm pilnai. Ispanijos? Jo, man, nu, ta prasme, mes pradžioje kalbėjom apie tai, kad šis pokalbis bus aktualus tiems, kas nori kraustytis, bet man atrodo, kad mes daugiau pakalbėjom apie mūsų nuomonės ir mūsų jausmus, kaip mes ten jautėmės. Mes negalim rekomenduoti, ar ne? Bet kažkokių tokių, nežinau, esminių dalykų, ten, nežinau, apie darbą, dar kažką mes nelabai... O mes ir nežinom. Bet tai reiškia, kad galima padaryti antrą dalį. Ir kada papasakosi apie darbą? Ne, jeigu surašytumėt kažkokius tai klausimus, mes galėtumėm juos aptarti. Surašykit klausimus, galbūt kažko neaptarim, bet man atrodo, saugumas, būtas, kainos, žmonės, mentalitetas, kur mes gyvenam, kur patiko, kur nepatiko, kaip rinktis, jeigu esat su šeima arba norit tūsinti, kurį miestą varyti ir taip toliau. Bet rimtai, jeigu planuojate į Ispaniją kraustytis, jeigu galvojate vietą, ieškote, tai tikrai rekomenduočiau pažiūrėti San Juan Playa, Alicante, būtinai. Ir mes dar keliavom į Madridą. Madridas, Valencija. Valencija. Barcelonai buvo. Nu, Barcelona kiekvienas lietuvis. Barcelona nepasirodė man, nu, tipas iš šeimos kažkokia vieta, bet pavyzdžiui, Madridas, Valencija galbūt, jo. Ne, Valencija man ne. Madridas taip, bet Madridė mes buvom rudenį, buvo gerai, bet sako vasarą taip tiek kažta, kad galim išpratyti. Madridas įdomus buvo, Madridas įdomus tikrai buvo. Aš sakyčiau taip, jeigu norite kraustyti į Ispaniją, pasiimat atostogų iš pradžių mėnesį, sėdat automobilį ir pravarot visą Ispaniją. Barcelonoje 3 dienas, Valencijoje 3 dienas, Alicantėje 3 dienos. Po to ją pačią nusileidžiat. Marbėjo 3 dienos miniu, vaibą pajaus mažai. Tikrai, iš karto pajaus. Nu, realiai iš karto pajaus vaibą. Barcelona, tu supranti, kad kaip turistų, ten, tipo, wow. Aš nesu, kaip ta vieta vadinasi, kur, tipo, prisimini, tipo, aikštė, kur kyli į viršų. Nu, ten, tipo, protų nesubukam kokią gražimą vietą, bet kai tu supranti, kad čia nesaugu, vagių, narkomanų, coffee shop, kas antras reikia, vagės ir taip toliau supranti, kad automobilių ten neįmanoma naudotis, su parkingais užsiknysi. Namai seni, mes matėm tuos namus, pas vieną mūsų Lietuvoje buvo mažiai, tipo, užini, ten tulikas buvo, tai darai, tipo, tulikę langą ir tu matai namo, per namo centrą, tipo, tokia kaip šachta. Tipo, kam ten tas langas į tą šachtą? Kam ta šachta o iš vis reikalinga? O ne ten drabužius dar kabino džiauti? Tu prasme, wow. Barcelona gražiai, bet gyventi ne. Bet pajausi to. Bet, blemba, čia reikia pamatyti tai, ką mes kalbam. Savo mokymą. Tu man primink, aš tau duosiu nuotrauką, aš turiu vieną nuotrauką, ten, kur aš rėjau tvarkytis plaukus, ten aš buvau padariusi nuotrauką, kaip žmonės džiauna... Čia Alicantė. Jo, Alicantė. Kaip žmonės džiauna rūbus, kai ten, nu, ne šachta, bet ten neaišku kas. Jo, primink man. Bet sieskit, nevažiuokit, nedarykit taip, tipo, viskas mes kraustumės į tipo Alicantė. Nedarykit to, būtinai, nuvažiuokit, ten pabūkit ir ten būtinai spręskit. Ir pabūkit ne kaip turistai, bet taip, kaip su automobiliu važiuot, kur, kokios parduotuvės, kokia prieiga prie to, va taip pat, žiūrėkit. Šiaip Ispanija faina šalis, bet tiesiog ne man. Tinginiai, man nepatiko jų tingumas. Va, beje, čia vienas didžiausių minusų, kad pastoviai siesta, ta pastovi siesta. Ir aš pamenu, kaip man buvo sudėtinga to klausimu, jog jauna mama, Richardas dar ten, nu, sąlyginai mažas, ir jam yra pietų miegas, ir aš galvoju, aš pagaliau, pavyzdžiui, galiu ten, nežinau, Vadimui palikti, arba jis ten vežimėlį ramiai miega, ir aš galiu kažkokią tai parduotuvę nueiti, ten rūbus pasimatuoti, nereikia lysti prie vaiko, ten kažkaip prižiūrėti ir panašiai, nes jis miega ramiai savo vežimėlį. Ir tu negali to padaryti, niekur negali nueiti į jokią parduotuvę, nes uždarytos, nes siesta. Taip. Ir galvoju, velnės, kodėl? Na čia patys jie tingus labai. Rytoj, viską rytoj. Internetas rytoj, jau. Bankas rytoj, oi, sąskaitą atidaryti. Na, kad tik rytoj, ką tu čia? Dokumentą. Kaip aš ir minėjau, Lietuvoj, va, tas paslaugų lygis, jis yra aukštesnis. Vat. Lietuva šaunolė. Šaunolė Bičiuliai. Lietuva. Taip pat pasidalinkite būtinai šio video su savo draugais ir draugėmis, būtinai palikite komentarą, laiką uždėkit, prenumeruokit kanalą. Klausimus. Klausimus rašykite, kas jūs domina, parašykite, ar mums reikėtų
Dažniau daryti su Anastasija podcastus ar kartą per mėnesį, kaip dažnai, kokiam norėtumėm, kad temom, kad mes pakalbėtumėm, būtinai sekite mane ir Anastasiją Instagram'e, pas Anastasiją daug buiteko iš Los Angeles, iš amerikietiško gyvenimo, pas mane labiau anonsai visokiausių įdomių naujų projektų, knygų, filmų, dokumentinių filmų, podcastų ir taip toliau, taip kad mūsų Instagram'ai. Viskas. Mane dar profilį apie sportą kalbu. Apie sveiką gyvenimo būdą, mergaitės, nes noriu, kad visos būtumėt gražios, priimtumėt save ir mylėtumėt savo kūną ir nepamirštumėt trupinti savimi. Dėl to rengiu nemokamus įvairius lieknėjimo iššūkius, kuriuos galite prisijungti, vat kaip tik birželio 10 dieną startuoja, tai būtinai registruokitės nuorodą irgi mes paliekam. Taip, jeigu žiūrite, po birželio 10 dienos vis vien spauskite nuorodą, ten bus nurodyta nauja data, kada startuoja naujasis 3 dienų lieknėjimo iššūkis. Mitybos planas, receptai, motivacija, palaikymas, sporto programa namų sąlygom 15 minučių. Per dieną pasportuosit ir būsite lieknos, gražios, stangrios, sveikos, laimingos, patenkintos savo kūnu ir mylėsite save ir savo kūną. Su jumis buvo Vadimas Zėjas, Anastasija Zėjas. Iki. Iki.